Labą dieną, ar girdit mane ir matote? Girdim ir matom, ačiū. Kažkodėl, ar skaidrės matote? Taip, matom, viską matom. Oi, puiku, čia yra mano toks antras bandymas su Zoom'u ir iš ryto sukėlęs daug įtampos ir nervų, nes antras kartas vyko daug nesklandžiau nei pirmas. Tai iš tikrųjų, kodėl ta tema ar ne socialinės partnerystės vystimo būtent kūrybiniuose klasteriuose, tai iš tikrųjų jau ne pirmi metai, kada analizuoju, tyriu šitą temą ir kartu su savo studentais tai darome ir darau viena arba su kolegomis. Tai apskritai kalbant, kodėl buvo pasirinkta Kaunas Europos kultūros sostinė atvejo analizė, tai čia yra tie veiksniai išvardinti, kurie vienaip arba kitaip tiesiogiai arba netiesiogiai, bet prisidėjo prie šito projekto laimėjimo sėkmės, ar ne, kad Lietuva antrą kartą gali dalyvauti tokiame mega projekte, renginyje, kaip miestas Europos kultūros sostinė. Tai ir kodėl tas atvejis yra sudominęs, kad vėlgi mes matome ir galime išvelgti tos kūrybinės ekonomikos augimo tendencijas, tada vėlgi kolektyvinio intelekto vystymo tyrimai, kas man asmeniškai buvo patraukliausia pasirenkant analizuoti tą temą, kadangi asmeniškai aš dirbu ir atlieku tyrimus ir mano tas fokusas yra į socialinio kapitalo aktualizavimą, ypatingai kalbant apie socialinius darnaus vystymosi aspektus, ne apie visą darnų vystymas apskritai, bet būtent tai akcentas į tai, kas yra tie socialiniai darnaus vystymosi aspektai, kokia jų yra svarba kultūros vartojimo kontekste ir kaip visą tai susišaukia konkrečiame atvejyje, kuris ir buvo pasirinktas analizai. Tai socialinės partnerystės konstruktų mes galime rasti daug ir įvairių, tačiau turbūt tie svarbesni analizuojamo atveju aspektai, tai yra bendravimo ir bendradarbiavimo pagrindu kuriamas veiklos modelis, kuris leidžia siekti vieno bendro tikslo, neatsisakant savo asmeninių, organizacinių ar verslo tikslų. Ir tokiu pagrindu mes net galėtume kalbėti apie socialinės partnerystės kitokį šiek tiek supratimą kūrybiniuose klasteriuose, kultūros klasteriuose, kurių tarp kitko Lietuvoje nėra daug. Ir jie yra mažai analizuoti, vertinant jų sėkmės, nesėkmės istorijas. Tai vėl grįžtu prie to, kad socialinės partnerystės vienas iš tokių pagrindinių tikslų rengiant projektą ir jį laimint buvo akcentuojamas ir Kaunas Europos kultūros sostinė 2022 projekto rengimo etape, kada iš tikrųjų daug galima kalbėti ir VŠI Kaunas 2022 direktorė Vitkienė nekartą yra minėjusi tas įdomias istorijas, kada jie iš tikrųjų bandė į tą socialinę partnerystę, kuri gal šiek tiek yra mažiau tyrinėjama Lietuvos kontekste, žvelgti per gerąją patirtį, ją pasitelkdami. Tai prieš istorijoje projekto rengimo etape buvo ta, kad tiesiog kvietėsi ekspertus, jeigu dabar nesusipainiojusiu berods iš Suomijos, kada ekspertas sakė, norėdamas kalbėti apie tai, kaip kultūra yra vartojama, ką tai reiškia miestui,
Apveškite mane aplink Kauno miestą ir leiskit man jį pajausti. Tai po to ekspertas sakė, kad aš norėčiau, jog jūs man sudarytumėte galimybę porą savaičių pagyventi kuriame nors Kauno miesto mikrorajone. Ir ten žmogus per savo patyriminius darinius fiksavo, kaip bendrauja žmonės gyvendami daugiabučiame name, sveikinas ir nesisveikina, turi ar neturi kontaktą netgi šiukšlių išvežimo momentu. Ir tada vat ir atsirado ta mintis, kad galbūt galima kitaip konstruoti patį projektą. Ir kaip net nežinau, kaip čia švelniau pasakius, bet frazė buvo tokia, kad ne vartotojas turi keliauti link kultūros, bet kultūra link vartotojo. Tai ir buvo vėlgi ta socialinė partnerystė buvo suprantama tuo metu ir projekto paraiškoje atgulė kaip paaiškinimas į tai, kad na, tam tikri kultūriniai renginiai, tam tikri kultūriniai įvykiai, jie turi iš miesto centro, kas tarkime buvo, kas būdinga buvo kitose miestuose, Europos kultūros sostinėse, pagal miesto urbanistiką keliauti į mikrorajonus. Tai aš šiek tiek įdėjau į pristatymą Kaunas 2022 faktų, tai iš tikrųjų jų vykdomos programos, kurių yra ne viena, bet tarkime dvi iš jų, tai kultūros partnerystės ir visi kaip vienas, yra būtent dedikuoti tam, kad būtų vystoma ne tik tai klasteriui būdinga partnerystė tarp organizacijų, tačiau kad būtų kiek įmanoma į tą dalyką žiūrima plačiau, apimant ir bendruomenės, kas taip pat yra labai įdomu. Ir šiai dienai, tai yra vakar dienos skaičiai paimti iš VŠI Kaunas 2022, kuriame tikrai yra ta situacija dinamiška ir nekalbėsiu apie tai, kaip jie veikia pandemijos metu, bet tikrai tos veiklos yra vystomos toliau, ruošiamasi tam finaliniam etapui 22 metais ir mes galime matyti, kad na, ta socialinė partnerystė realizuojama šiai dienai per bendruomenių iniciatyvas, kurių yra daugiau nei 1000 ir oficialiai deklaruojama 24 projekto partneriai, tačiau kalbant apie iš socialinės partnerystės pozicijos, tų partnerių šiai dienai yra šiek tiek daugiau ir šitoje vietoje galbūt verta paminėti tai, kad net ir mūsų kūrybinės tos kultūros organizacijos labai dažnai pačią socialinę partnerystę grindžia verslo klasteriams būdingų juridinių įsipareigojimų tarp partnerių, nors gerosios patirties pavyzdžiai iš kitų šalių rodo, kad socialinė partnerystė nebūtinai turi būti griežtai juridiškai įpareigota ar apribota. Rengiant atvejo analizę, iš tikrųjų buvo atliekami 3 tyrimai ir turiu idėją, kad tą tyrimą dar norėsiu kartoti po metų laiko, nes gaunasi tokia dinamika ir pažiūrėjimas į tai, kas vyksta ar ne. Tikslas išlieka tas pats, kad nustatyti, rasti tos socialinės partnerystės momentus ir informaciją rinkti naudojau ir aš, ir mano studentas, kuris labai aktyviai pirmame etape dalyvavo 2019 metais Edvinas Vadoklis. Tai naudojame pusiau struktūrizuotą interviu ir kokybinę turinio analizę.
Tai kaip ir minėjau, šiandien noriu trumpai pasidalinti įžvalgomis iš pirmojo etapo, kuris tyrimas vykdytas 2019 metų lapkritį, ir antrojo etapo, kada tyrimas buvo kartotas 2020 metų taip pat lapkričio mėnesį. Tai pirmojo etapo metu iš tikrųjų buvo apklausta 7 darbuotojai Kaunas 2022, kurie tiesiogiai dirba su socialinėmis partnerystėmis ir arba koordinuoja savo veiklas, kurios yra tiesiogiai nukreiptos į socialinės partnerystės vystymą. Ir taip pat buvo apklausta 7 socialiniai partneriai, kurie tuo metu jau buvo pradėję bendradarbiauti su Kaunas Europos kultūros sostinė organizatoriais VŠI Kaunas 2022. Norėčiau akcentuoti, kodėl imtis tą 7 buvo būtent tų socialinių partnerių. Realybė yra ta, kad Kaunas Europos kultūros sostinė tai yra projektas ir jį atstovaujanti organizacija VŠI Kaunas 2022 buvo įkurta 2017 metų birželio mėnesį. Tai reiškia, kad šiai dienai organizacija veikia nepilnus 4 metus ir savo veiklas nutrauks tada, kada pateiks galutinę ataskaitą už įvykdytą projektą 22 metais. Tačiau socialinių partnerysčių iniciatyvos iš tikrųjų jos startavo organizacijoje būtent 2019 metais, ir tas mūsų tuo metu atliekamas tyrimas atliepė, pavadinkime taip, tą pirminę socialinę partnerystę. Antruoju etapu, tai jau dirbau aš viena, tai buvo apklausta 12 VŠI Kaunas 2022 partnerių atstovų. Atsisakyta dar kartą apklausti Kaunas 2022 organizacijos darbuotojus, kadangi patikrinus paaiškėjo, kad beveik tie patys žmonės dirba su to pačia socialinė partnerystė. Tai iš pačių darbuotojų atsakymų, kurių tikrai nepateiksiu visų, nes tikrai interviu buvo ilgi, daug klausimų pateikinėjome, tačiau tie esminiai momentai, kurie pas man asmeniškai pasirodė svarbus, tai buvo tai, kad iš tikrųjų labai vieningai pačioje organizacijoje suvokiama tos socialinės partnerystės svarbos ir būtinumo kontekstas. Džiugu buvo tikrai matyti, kad labai vieningas požiūris egzistuoja, kalbant apie socialinės partnerystės modelį. Požiūris taip pat labai glaudžiai buvo siejamas su tuo, kaip kokius atsakomybės bei įsipareigojimo dydžius prisijama socialinės partnerystės sutartis, susitarimus inicijuojanti organizacija ir kaip jie yra pasirengę dalintis tą atsakomybę bei įsipareigojimais. Tai iš tikrųjų tikrai dominavo toks vieningas požiūris ir įdomu buvo tai, kad puikiai suprantama, kad jeigu mes esame organizatoriai, tai mes ir prisimame tą didžiąją atsakomybės bei įsipareigojimų dalį, tačiau jokių būdų tai nereiškia, kad mes nesidalyjame atsakomybės bei įsipareigojimų. Taip pat, kas yra tikrai labai svarbu, tai yra kryptingas darbas organizacijos, kalbant apie liekamąją socialinės partnerystės svarbą per kompetencijų augimą, per bendras veiklas, per kitų kultūros operatorių bei bendruomenių narių kompetencijų ugdymą ir suteikimą galimybių toliau kryptingai vystyti ir plėtoti tą socialinę partnerystę. Pagal svarbumą organizacijai taip pat labai vienodai ir panašiai buvo vertinama būtent bendruomenės įtraukimo į kultūrinės veiklas,
bendravimo ir bendradarbiavimo juridinis socialinės partnerystės įteisinimas. Ką aš jau ir paminėjau, kad kai kuriais momentais analizuojant analogiškų socialinės partnerystės vystymo projektus kultūros kūrybinėse industrijose labai dažnai yra fiksuojami momentai, kada ta klasterizacija, socialinė partnerystė vykdoma per pasitikėjimą, per atsakomybės prisijungimą, per dialogą, per komunikaciją, tačiau ne taip akcentuojama ir ne taip pabrėžiamas būtent tas juridinis socialinės partnerystės įteisinimas. Čia galbūt net aš sakyčiau, kad na, tam tikras nepasitikėjimo momentas išlenda, kuris ir pasireiškia viename iš atsakymų, kada būtent informantas mini atvejį, kada organizuojamas renginys ar ne kultūros kontempo ar ne menų festivalis ir pateikiamas atviras kvietimas prisijungti, o pristatant savo kūrinius netradicinėse erdvėse, tačiau iš 5 kviečiamų organizacijų norą pareiškia tik viena. Tačiau, kada ir jie patys įvardina, informantas ir sako, kad tai galbūt yra atsargumas, festivalio organizatorių kompetencijų nepažinojimas, iš anksto suplanuotų veiklų vykdymo patirties stoka, kiti galbūt kažkokie tai yra momentai, tačiau situacija iš principo pasikeičia tada, kada tas festivalis pavyksta ir pavyksta sėkmingai ir tada matoma judėjimas tas linktos tikrosios socialinės partnerystės, kad visos organizacijos vieningai sutinka dalyvauti 2020 metų festivalyje, išvelgdamos savo saugaunamas naudas ir to bendro tikslo siekimą. Tai greičiausiai šitame atsakyme ir glūdi tos pačios socialinės partnerystės kūrybiniuose klasteriuose svarba, nes dažniausiai vėlgi yra vengiama, gal nebijokime to žodžio, bijoma jungtis prie tos partnerystės, kuri nežinia, kur mus veda ir kuo visa tai gali pasibaigti. Apklausus socialinius partnerius pirmojo tyrimo etapo metu, mes radome tokius rezultatus, kad iš tikrųjų socialinė partnerystė suprantama tik fragmentiška. Čia galime galbūt netgi išvelgti tos naudos momentą, kada yra nurodoma, kad labiau verta eiti į partnerystę nei ilgą laikę, tačiau prisijungti tik prie tam tikrų konkrečių iniciatyvų, tačiau tos ilgalaikės partnerystės kaip ir nematoma. Tačiau vėlgi labai svarbu yra tai, kad socialiniai partneriai akcentuoja momentą, dėl ko jiems yra svarbi ta socialinė partnerystė, tai būtent tų bendruomenių įtraukimo, įsitraukimo momente ir apskritai dalis, iš 7-3 sako, kad jie nežino, kaip ta socialinė partnerystė gali būti vystoma, nes jie stokoja kompetencijų, supratimo arba vėlgi tos pačios naudos ir vertės gavimo momento. Būdingai atsakymams pirmajame etape ir tai, kad jie vėlgi kalba apie tai, ką aš jau minėjau, kad tikroji partnerystė prasidėti gali tik tai tada, kada yra pasirašoma juridinė sutartis ir reiškia, iš principo, tai VŠI Kaunas 2022 tampa finansinių donorų organizacijai. Tai ar tikrai tai yra socialinė partnerystė, ar tai mes galime vadinti mini projekto finansavimu, tai jau lieka diskusinis klausimas. Antrasis tyrimo etapas 2020 metai yra daug didesnė patirtis būtent jau socialinės partnerystės
vystimo su VŠI Kaunas 2022 organizacija. Ir daugumoje atvejų beveik visi informantai teikia, kad socialinė partnerystė iš tikrųjų pasiteisino ir jie netiesiogiai nurodo tas gautas naudas. Tai sako, kad vėlgi nesitikėta, kad bendruomenė taip suaktyvės, kad net ir pandemija mūsų nesustabdė, tik apribojo, nes mes veikėme, dalinomės tam tikromis įžvalgomis, planavome į ateitį ir panašiai. Taip pat ženkliai didesnis negu pirmo etapo tyrimo metu akcentas yra į tai, kad auga kompetencijos ir pasitikėjimas. Nuo asmeninės perspektyvos, kad taip plečia mano asmeninius. Aš labai atsiprašau, jau mes turime eiti prie pabaigos. Labai trumpai, net nepajaučiau, galvau, kad labai trumpai susakysiu, ar ne. Tai iš tikrųjų, kad tai duoda didelę naudą. Pabrėžiamas taip pat socialinio tinklo arba klasterio naudingumas kaip bendruomenės sutelktumo instrumentas, tačiau nuogastaujama dėl to, kad kai kuriuose vietose stringa komunikacija, atvirumo, aktyvumo ir konkretumo pasigendama. Ir tai jau yra prieš paskutinę mano skaidrę, kad jeigu mes turime tą tokį, pavadinkime, tradicinę socialinę partnerystę grindžiamą kūrybinio klasterio vystymo modelį, kuriame einame nuo poreikio, socialinio poreikio identifikavimo iki transformacijos klasterio viduje ir naujų socialinių poreikių identifikavimo, tai mano pasiūlymas būtų vėlgi galvoti ateityje apie būtent bendruomenės įtraukimo į kūrybinio klasterio veiklas platesnį modelį, kuriame akcentas būtų komunikacija, tai yra informavimas, ir kuris eidamas per tam tikras dedamasias pasiektų bendradarbiavimo lygį ir būtų siekiama to bendro vadovavimo ir didesnio atsakomybių bei prisimtų įsipareigojimų vykdymo. Tai dėkoju Jums uždėmesi. Tai labai ačiū, dabar reikėtų nustoti dalinti.